Palieku gražią nakvynės vietą ir judam toliau. Saulė išlindo, nors ir lijo. Tai pasisekė, bet kaip orai rodo, atrodo Stavanger ir plius minus aplink regioną pusdienis bus saulėtas. Fani. Užsukau į kitą XXL ir galiausiai radau normalias pirštinės su Gore-Tex'u. Jau čianais tikrai neperšlampamos ir nuo vėjo. Tik tais jos gal čiučiu didesnės, bet buvo vienintelis dydis, vienintelis pirštinės. Visos kitos buvo tiesiog tokios pusiau vasarinės. Nieko čia neturi pasirinkimo. Tai čia XXL, po to kita yra parduotuvė, vadinasi Maxas, štai va tenais, ten nuėjau. Irgi nieko neturi neperšlampamo iš pirštinių. O apie kojinę su Gore-Tex'u, tai iš viso atrodo nėra girdėję. Tai ką nusipirkau dėl batų. Radau Maxe, tai skystis. Universalus ir batam, ir rūbam. Tai bandysiu testuoti. Čia Nice XXL turėjo tik tais rūbams. O batams turėjo tik tokį skystį, kuris yra skirtas tik su Gore-Tex'u batams. Tai pas mane, kiek žinau, nėra Gore-Tex'u. Tai šitas bandysim kaip veiks. O šiandien diena dabar bus gera iki vakaro, tai per ją tikrai išžiūrės batą, nors jau dabar beveik sausi, bet, nes batai turi šiaip ir švarus būti ir sausi. Tai dabar išsidžiavinsiu gerai, supurkšiu, tada vėl reikės gerai išdžiavinti ir žiūrėsim, ar bus kažkoks poveikis ar ne. Jeigu nebus, tai manau reikės keisti batus, nes, tie visi jūsų patarimai užsidėti maišiukus ant rankų ir ant kojų, jie geri yra, bet jie, savaitgaliui, max. Visgi, aš tarkim, jeigu užsidėčiau ant kojos maišiuką, nesvarbu, ant pačio bato ar ant pačios kojinės, vis tiek aš minu dviratį, prakaituoja pėdą ir drėgmė lieka. Tai iš dalies kaip ir pėda šala. Taip, kaip jinai ir bus sausa, bet to pačiu ir drėgna nuo prakaito, tai tas maišiukas yra labai toksai vienkartinis atvejis ir aš dar 3 mėnesių nekeliausiu su maišiukais. Tai kažką dar reikės galvoti dėl batų. Pirštinės jau viskas, šitas dalykas tarnaus man. Tai ką nebent galėsiu pasidaryti, turiu čekius viską. Tai kita XXL, nežinau, gal Osler ar dar kur pasikeisti į mažesnį dydį, jeigu jie turės. Bet jie kaip čia, ta prasme, jie turi kaip ir daug pasirinkimo, didžiulės, ta XXL'as tai kaip mega. Bet tuo pačiu kaip ir nieko neturi, neperšlampamo. Tas kažkaip liūdina. Bet viskas. Pavalgau ir važiuoju toliau. Windproof. Waterproof. Can say I like it, but I can fight it. Some things are not meant to be, even if it's hard to see. I'll try to let go. It's not easy, you know. Some things are not meant to be. Let's skip the apologies. But I can help that I miss you now, and I need to reminisce this cause. They keep coming back to me. I can't help that I miss you now.
mane praleidžia. Dabar iš Lauvik kelsiuos į Oanės miestelį ir nuo jo važiuosiu link prie Kistolino akmens. Persikėliau keltų ir galvoju, reikia išnaudoti progą. Kedai sausiniu, visiškai išdžiovę. Tai bandysim juos supurkšti. Ir šiaip čia reikėtų juos valandą palikti. Ne valandą, o parą. Vieną parą, 24 valandas rašo. Čionais, bet nu, aš tiek neturiu laiko. Bandysim taip supurkšti. Šiandien lietaus nežada, nemanau, kad bus, tai gal taip išdžius ir nebus didelio poveikio. Papietavau. Susipurškiau batus ir išsiploviau galvą kriauklėje. Yra šitą namuko tualetą su kriaukle, taip. Pagalvojau, reikia vis tiek švarę galvą į prie Kistolino kopti. Rytoj, tiksliau, šiandien pasiekiu tokią kaip bazinę stovyklavietę, parkingą. Ir rytoj užkopsiu, pasiklausiu, kiek ten užtrunka. Tai sakė, max 2 valandos, kas yra žiauriai gerai. Ką mašiną suvažiavo į keltą. Keltas išplaukė, o mano kelias štai ten. Tai jo, rytoj sukopiu, suvaikštų prie Kistolino ir toliau važiuoju prie Kierago akmens. Tai rytoj bus ilgasis keltas. Pagaliau užkilau iš koks suvenyrų šopas, parkingas, dar pastatėlis, ten hotelis yra ir visur parkavimas. Neblogas sukilimas, pašilau.
Nu, bet normaliai. Tai rytoj čia ir pradėsiu savo startą. Kažkur čia prasideda tas treilas. Nu va, iki priekės toli nuo 4 km. Radau kur pernakvoti, tokius truputį žolytės. Ir mane tenkina. Tada čia žemėlapiukas. Jo, tai dabar aš esu čionais. Tada čia, tada čia, tada čia, tada ten, žemyn.